visi mažeikiečiai pažįsta šitą Jėzaus širdies bažnyčią, raudono mūro. Ir man kaip šiauliečiai, mažeikiai turi savų sentimentų. Visų pirma, mažeikiai, jeigu žiūrėti senovės metraščius, yra už Šiaulius jaunesni apie 50 metų. Taip kad už Vilnių jie yra senesni. Nes pirmas jį paminėta Livonijos ordino dokumentuose, kad buvo pulta žemė, kuri priklauso Mažeikai. Va šitas paminėjimas iš 1290 metų jau Mažeikius įteisino šitoj planetoj. Toliau kas įdomu. Su Mažeikiais istorija pasielgė labai neįprastai. Ir Mažeikiai kaip miestukas pradėtas žymėtis tik tai 19 šimtmečio antroji pusėj ir tai ne visai. Jį sukūrė geležinkelis. Tas geležinkelis, kuris ir dabar funkcionuoja ir kurį tiesiant buvo visi numatę viekšniai, kad eis per viekšnius, nes ten buvo sausumos, o čia, kaip sakyt, trečios rūšies pievos, pelkės ir taip toliau. Bet viešnių žydai, kaip pasakoja legenda, kyšio nedavė, tikėdamėsi, kad vis tiek pro viešnius ves, nėra kur dėtis. O inžinierius, tas kyšininkas, vis tik tai priejo išvados, kad reikia už teisybę kovoti ir paleido, mūsų tą stotį per Mažeikius. Ir taip, kad Mažeikiai pradėjo įgauti savo vardą ir norą gyventi po 1870-ojo dešimtmečio, apie 300 metus. Ir čia vėl pasidarė įdomu. Ir 19 amžiaus pabaigoje ir 20 amžiaus pirmuose metuose Mažeikiai pasidarė, pasakysiu, internacionalinis miestas, todėl kad čia pat latviai, čia pat lietuviukai, žydai susikūrė ir kas įdomiausiai, nepaprastai daug privežė rusų burliokų. Nes reikėjo kažkam daryti geležinkelio stotį, kitus dalykus. Ir va šitas visas jovalas privertė statyti ir sinagogą, liuteronų bažnytytę, cerkvę ir žinoma katalikų bažnyčią. Bet atsiprašau, anais laikais ta katalikai buvo nemylimi kaip ir mūsų tauta. Ir gavosi, kad vargo, kol galų gale pramušė kepyklos vardu šalia Mažeikių, ne 100 kilometrų, bet mažiau, statyti kažkokį pastatą, kurį paskui pašventino ir kurį laiką Mažeikiai įsigijo savo bažnyčią ir kurioj netgi ir nepriklausomybės metais meldėsi tol, kol 1928 metais buvo nutarta rimtas miestas, teks pastatyti rimtą bažnyčią. Ir noriu pasakyti, kad mums kūrėjams, o architektam ypač gerai žinoma pavardė, Vytautas Landsbergis Žemkalnis. Tai buvo vis tik mūsų tautinio konstruktyvizmo atstovas, jeigu šnekėt apie kūrybinį braižą, kurio kūrinių yra labai daug Kaune, netgi Šiauliuose, mūsų respublikinė ligoninė, kiti pastatėliai ir šitas pastatas. Apsilankius toj bažnytytėj verta atkreipti dekorą. Dokumentos yra paminėta, kad karo metais, 1943 metais, Lietuvoj gana stiprus menininkas Rimtas Kalpokas dekoravo interjerą. Taip kad aš šnekėdamas tiek apie architektą, tiek apie dailininką, kuris dekoravo, noriu parodyti, kad Mažeikiai tarsi ir toli nuo miesto pagrindinių, nuo Lietuvos pagrindinių kultūros centrų. Tačiau vienaip ar kitaip, tai yra mūsų sudėtinė valstybės dalis ir jokių būdų, nenoriu pasakyti, nėra užkampis. Ir štai šnekėdamas apie šitą bažnyčią, paminėjęs dvi šitas pavardes, Landsbergio ir
kalpoką. Noriu tuo pačiu paminėti, kad Mažeikiai, tarsi būdamas pasienio miestas, nėra užkampis. Tai buvo visais laikais, kaip ir dabar, mūsų sudėtinė valstybės dalis, taip pat solidi, taip pat mylima, taip pat sava. Atkreipkite dėmesį, kaip harmoningai tiek plytų, tiek proporcijų sąveika. Ji iš vienos pusės tarsi konstruktyvizmo atstovas. Viskas pagaliniuotė sutvarkyta, bet geriau pažiūrėkit, pamatysit, kad vibruoja tautinio konstruktyvizmo. Vo to laikotarpio architektai imdavo iš liaudės meno, tautos meno, proporcijas ir jas naudodavo mūrė. Ir kiek laiko praėjo, matot, bažnytytė neišėjo iš mados. Nors padaryta jau pagal visiškai kitus kanonus, ne apie tuos, kuriuos mes įpratome matyti renesansą, gotiką, baroką.